mame pas jį yra. Va ir dabar pabandysiu. Jas pasiėmė. O, jau tu tėmė. O, kokia bomba. Čia grinai dripti su tavo vairu galim. Oi. Ja. Tu čia mane šokinėjantį padarėktumėt. Te. Te, bičiukas čia paleidė. Praėjo pro mane. Te, tau bičiukas. O, krabas, kuim. Čia dėžių kažkokį pridėjo. Batka kažkokią pasieną, kas čia bus. Ma, trečias rutuliukas dar taip ir neatsidarė, dar jau tarsi nieko nebėjo. Tepalų privariau gerai. Gabu jūs ką pabėgė, tas čia klausimas. Tepalai. Grinai tris pasveikti. Pa, tep. Oi, tu mane atėjau. Išneši. Penktas. Grinai ant drifto jis. Nu va, paskutiniai.